Sveiki žvejai. Aš ir vėl sėdžiu toje pačioje vietoje, Telšių rajone, tvenkinys X, pavadinkime taip. Puikus oras, saulėta, šilta, laukia, termometro stulpeliai rodo kažkas apie 15 laipsnių šilumos. Ir diena buvo lengva, mažiau darbų, todėl nusprendžiau praleisti laiką prie tvenkinio su meškere rankoje. Šiandien, kaip ir visą laiką, bandysiu pagauti kažką, nežinau ką, kas kaip tą gaudysiu. Kas žiūrėjote praeitą video, tai jame neparodžiau pačių kibimų, nes visi kibimai prasidėjo tik kažkur apie 8 valandą vakare. Ir tęsėsi iki 10 valandos vakaro, nes 10 valandą vakaro jau nebebuvo matyti iš vis nieko. Tamsai nebuvau pasiruošęs, neturėjau netgi plūdės, kad galėčiau įstatyti fosforiuką ir man šviestų. Todėl šiandien truputį pasiruošiau kitaip. Kukurūzas. Maža, bet gera pradžia. O, monstras. Aukšlė. Pašras. Pašrą pasiruošiau stambia grūdė šiandien. Todėl, kad visai puikiai stambaus grūdo pašras man veikė praeitą kartą. Ir pagavau tikrai nemažų kojų ir raudžių. Kelios iš jų net buvo 600 gramų, kaip pasvėriau. Tai iš tikrųjų tokios nemažos buvo raudės. Fainos. Pašarį naudoju, kaip visą laiką, Trapper firmos. Nežinau, man jie patinka. Nedarau nei reklamos, nei dar kažko. Tiesiog man jie patinka. Patinka jų teikiami kvapai ir poveikis gaudant žuvį. Tai štai. Stambiagrūdis pašaras, kurį naudoju pagrindui, sudėjau jį ir tada dar kažkur apie pusę maišelio supyliau štai tokio. Tiesa, šitas pašras yra daugiau skirtas kojom, galbūt kažkiek skirtos labiau kojom, tarkim mane, taip pat skirta daugiau upiniai žuviai. Bet nežinau, kodėl man čia šitam tvenkinį, ar tai tas spalva raudona puikiai dirba, ar tas toks ganėtinai malonus, saldus, truputį gal netgi tutifrutis skonis jaučiasi. Nežinau kas, bet pradžiai bandau tam. Vamo. Nu va, išleidai aukšlės iš šėrę, grįžo. Būtent. Aš gali videką nebeišjungti.
Buvau jungęs. Žuvis nėra didelė, bet priešininkė smagi. Dar stambesnė. Tai ir didesnės. O štai ir antras sezono plakiukas. Apie pašarus pakalbėjau. Tai dabar tarkim, ką naudoju masalam, tai būtų tradiciškai dzikas, sliekas. Čia turiu anyžio skonio kukurūzų. Beje, Šiuo metu laiku iš tikrųjų anyžius veikia, daro savo tikrai, dirba. Ir taipogi nusipirkau purškaliuką, Trapper firmos irgi. Tai būtų matyliaus kvapas. Reikia vaikščiot atsargiai, nes jau tamsu. Labai stipriai rijus. Štai tokios raudės kimba naktį. Gražuolė. Labai stipriai rijus. Turbūt teks palaidot kubinuką. Na ką, mėly žvejai. 11 valandų nakties. Žvejyba kaip ir baigėsi. Kibimai sustojo. Pažiūrėkim, ką šis vakaras mums atnešė. Oi, svorą. Visai čia neblogai ir atnešė jis mums. Žuvies užtektinai. Viską paleisim. Ačiū Jums, kad žiūrėjot. Būtinai subscribe'inkit Važiuojam HD kanalą ir susitiksim sekančiai žvejybai.